First of all, happy new year to all basketball fans in Lithuania. About the game, we start well first half with full of focus, concentration, but how we start second half, you know, it was very, very unacceptable. And if you know, in some part of the game made some open shot, it would be long night for us. In the moment, the only important thing for us that we won, and now we must see further about our schedule. Treneris pasveikino visus su naujais metais, sako, rungtynės pradėjome gerai, buvom susikoncentravę, bet taip kaip startavome antroje dalyje yra neatleistina. Jeigu Sibet būtų pataikiusi daugiau laisvų metimų, rungtynės būtų gerokai apsunkusios mums. Sako, gerai, kad laimėjome ir dabar ką reikia žiūrėti tvarkaraštį, kas toliau mūsų laukia. Nu ką, mintys va, eidami ir šnekėjau, kad net iš šono matėsi, kad nėra emocijų. Tie nauji metai paveikė, nežinau gal čia, bet mes nežaidžiam gerai, aš sakiau, laimėjom tas dvi pergalės, mes laimėjom gerai, visi džiaugiamės, bet mes jau nežaidžiam visą mėnesį gerai, 100% prieš tą baigėsi langas, mes nu atrodo kitą komandą. Aš suprantu, vat atrodo, visiems sakai stengiasi, nu bet iki to, kaip sakant, to viso stengimuosi, kad išpildyti visą. Aš nešneku apie planą, ką mes tarėmės, žaisti viską, matėt visi, du kartus prisivijom 11-12 taškų ir blemba du kartus tos pačios klaidos žaidžiant 2-2 ir atiduodant. Vakar aiškinau, kaip atiduotą pasą, perdavim. Aš sakau, nu kartais sakau, padarai ir tie treneriai klaidų, bet nu kartais paėmė, kai taip įsiliejai, kad nu tokios rungtynės, kurios, aš nesakau, kad mes būtent galėjom laimėti, taip, galėjom kabintis, aišku, Lietkabelis stipri komanda, bet mes akcentavom visą tą dalyką, kad jie yra tritaškininkai, kad reikia perimetrą žiūrėti. Mums šiandien jie suvarė 53, pirmą pusę 64%. Aišku, pataikymas irgi svarbus, galėjo pataikyti, galėjo nepataikyti, bet sakau, bet svarbiausia ta emocija ir, kaip sakant, gynybui. Pirmą kėlinuką mes praleidom 50 taškų, antrą 38, nu, išmetus viską kaip 38 taškai, viskas gerai. Bet aš sakau, jeigu žmonėm nesiseka, nu imam nesiseka mum gynybų, praleidžiam, bet mes tada ir pul turim geriau. Na, paprastas pavyzdys mes va vėl, tai per visą mėnesį metėjim po 62-3, dabar įmetėjim 69 tos taškus, nu 69, mes su Prienais įmetėjim virš apie 80 ir mes laimėjom. Reiškia, jeigu neišeina tau gynyboj, tu turi kompensuotis, kai jis sakydo visą laiką, pašeškų nėra, gynybos te vėl, bet blemba, bet tada mes polimu viską padarydom. Jei įmesdavom mums 80, mes 81. Dabar, sakau, ką mes šnekėjom, buvo pavyzdinės kokia per visą tą laiką, kokia visą tą tas rungtynės, penkios pavyzdinės, kai mes buvom susitarę, kai vienas žmogus prakerta, o kitas ant tritaškio gauna laisvas. Nu, jie taip dengėsi. Ir mes buvom tikrai žinojom, kaip jie dengsis ir realiai buvom pasiruošę. Bet nežinau. Aš sakau kartais, gal biškį truputį daug nori ir iš to pačio Ramanausko žmogus vis dėlto yra jaunas ir nori kažkaip reaguoja į kai patyrusį žaidėją. Nu, tai aišku, tai nėra teisinga, bet sakau, tos emocijos mane valdė nuo pat pradžių, kad mes nužaidėm, aš jiem vyram pasakiau Rūbinį, nu, padarom tą, kad ką tarėmės, nu, neįmetam, kažkur klaida, kažkur kažką padarėm, ne taip, bet mes žaidžiam kažkiek grožio. Dabar pasakyk, nors vienas žmogus ar pasakys, kad Cibeta žaidė gražiai, nu, nei vienas, sakys, nu, žaidė kai kaimiečiai. Nu taip, nu galima pasakyti. Ir tai mes žaidžiam realiai visą mėnesį. Tai yra blogai. Ir aš gal nežinau, ką daryti, viską bandysim, kažką mes, aišku, turim labai, labai stiprės dabar rungtynės, Žalgiris, Rytas, tai nežinau, aš manau, reikia šitam visam procese, visam šitam laike keisti kažką daugiau, atsirado daugiau žmonių, reikia treniruotėse pradėti, tą, kaip sakant, vienas prieš kitą žaisti agresyviau viską, kad ir rungtynėse tai būtų. Tai aš tiek. Lekom to nebuvo, kas nutiko jam? Nu, jam jis irguliavo, tai jis šiandien gal ir galėjo, bet ten, kaip sakant, nesinorėjo vis tiek, žmogus tris dienas gulėjęs. Nu,
aišku, kažkiek būtų padėjęs, net nebejoju, bet sakau, jo mum labai, vat, netgi visi supranta, kad nuo pirmo numerio labai daug kas priklauso. Bet ir jis, kai prideda mum to kažkiek taškelių, kažkiek perdavimų, vis dėlto penkitės, kaip sakant, vidurkis visiems lengviau. Tai nežinau. Aišku, jis sunku ką, šnekėt, nu, šiandien Kalilo visą ranką, vat pažiūrėkit, visą ranką ištinus čia žmogų žaidė ir pavyzdys, nu, va, iš karto per 20, skaitykit, 5-4 efektyvumas, kuris tikrai turi savo matyti šiandien vidutinius kokius metai, jis tikrai vidutinį gali pataikyti ir efektyviai, jis 2 kartus į lanką nepataikė. Nu, tai sakau, nu, čia sakau, kaip paėmė, praeistas pyktis, viską normaliai, kaip sakant, įvertinsi, tai tų minusų biškiai nusibrauks, bet kad ir nusibrauks, sakau, mes taip žaist negalim. Ir šiandien rūbiniai paskui vyrai, kas nenori, nu, vis dėlto tai yra darbas, tai yra žmonėm mokami pinigai, nu, ir turi žmogus numirtų aikštelį, aš galvoju. Pavyzdys viskas labai paprastas. Panevėžys, gynyboj, visoj, aišku, jie sistemingai žaidžia tuos derinius, pas juos tie deriniai yra ilgi. Aš ir vyrais, ko mes galim tuos derinius ilgus galvot, kaip ir Panevėžys, kitos komandos. Bet man klausimas iš karto pasistoja, kurioje vietoje mes nutrauksim tą derinį. Tai stengiamės tais trumpais, jie tikrai tokie turim ir už centravimų, nu tikrai neblogai, bet nu, išpildymas. Nu. Tai va, tiek. Manau, nauji metai prasidėjo ne taip, kaip norėjau.